Sveiki, tęsiu savo gėlyno augalų pristatymą. Šita rožytė buvo, kai aš įsigijau šitą sodą ir jinai tokia labai ryški, man tai ryški, aš tokios niekada į savo gėlyną nepirkčiau, nesodinčiau, bet kadangi jau jinai yra, tai aš jau ją ir turiu. Jinai čia turbūt kažkokia tai iš tų mažųjų, kur būna pirkti prekybos centruose, aš taip spėju, kad buvo pasodinta, bet jinai gana neblogai žydi ilgai, visada turi kelius žiedelius, nebūna pas ją ryškaus tokio perėjimo nuo vieno žydėjimo prie kito. Tiesiog yra ir yra. Štai čia yra šitas raudonas raugerškis, kuris išaugęs yra iš sėklos. Šiaip labai gražus raugerškis, bet šiemet, kaip ir visi kiti augalai, jisai ko tai skursta. Viršūnėlės, to aš jums parodysiu, apdžiuvo kažkodėl. Tai va tokios be lapelių. Kai kurie lapeliai parudavę, ko anksčiau niekada nebūdavo, su tokiom dėmelėm. Žodžiu, aš labai tikiuosi, kad jisai kitais metais atsigaus, gal kita vasara bus geresnė ir nebus jisai toksai suvargęs, atsigaus. Jisai gali augti gana nemažas, bet aš jam to daryti neleidžiu. Išgeniu, iškarpau senas šakeles, palieku daugiau jaunesnių šakelių, jeigu kažkokios tai į šoną per daug išsišoka, irgi nukerpu. Šitas šakeles apdžiūvusias reikės irgi apkarpyti, bet tą aš padarysiu pavasarį, kada jisai pradės sprogti ir aš matysiu, kurios šakelės išliko, kurios ne. Man jisai patinka labai dėl to, kad yra jo lapeliai su geltonu pakraštėliu, čia truputį matosi, štai tokie. Ir labai gražiai sprogsta, labai gražia ružava spalva sprogsta. Rudenį pasidaro raudonas. Aš raudonos spalvos savo gėlyne nelabai noriu, bet šitam augalui leidžiu būti, nes negaliu aš jo atsikratyti, nes jisai man gražus ne tuo, kad jisai puošia labai mano gėlyną, bet tuo, kad jisai tiesiog yra pats labai gražus. Ir paskui žiemą jisai stovi toks plikas visas su daug raudonų uogelių. Bet šiemet, kaip matau, tų uogelių bus mažai, nes jisai mažai žydėjo. Pernai jisai buvo labai gražus, raudonas krūmas. Čia yra hortenzija Touch of Pink, kurią pasidauginau iš kitos hortenzijos, kurią buvau anksčiau nusipirkusi. Ir jinai yra labai keista tokia hortenzija, aš apie ją pasakojau ankstesnėme filmuke, kam įdomu galite pasižiūrėti. Jinai žydėjus tokiu baltų debesėliu, nedidelėmis kepurėlėmis, bet akcentas toksai šviesus šitoje vietoje rudenį man visiškai pravers. Dar iš tokių gėlių, sakykime, tai pas mane daug kur yra gauros. Gauros pas mane sėjasi, auga gerai, sėjasi, ne visada peržiemoja, ne kiekvienas krūmelis peržiemoja, bet kadangi prisisėja, tai man su jų turėti nėra problema. Ir už šitos hortenzijos yra pušelė, tai yra kalninė pušis, vėlgi veislės nepasakysiu. Iš prekybos centro įsigyta pušelė, auga gana lėtai, man norėtųsi čia, kad jinai greičiau augtų, norėtųsi jos šiek tiek didesnės, bet tiesiog apsišarvuoju kantrybę ir laukiu. Čia yra dar viena sorolė, kuri man jinai jau čia truputėlį per didelė. Ją reikės arba sumažinti, arba patraukti į kitą vietą, nes jinai man uždengia hortenziją Polestar. Polestar pasodinta štai šitoje vietoje, šalia šitos sorolės. Iš šitos pusės atrodo gražiai, bet mano pagrindinis apžvalgos taškas, gėlyno apžvalgos taškas yra priešingoje pusėje, tai
kai aš žiūriu nuo terasos, aš jos praktiškai visiškai nematau ir man tas nelabai tinka. Kadangi aš turiu dar vieną sodinuką Polestar, tai arba aš jį pasodinsiu iš kitos pusės oruolės, kad man ir iš tos pusės būtų šitą hortenziją, arba šitą persodinsiu ten, arba soruolę persodinsiu. Na, žodžiu, ką nors sugalvosim. Taip, šalia hortenzijos auga rožė kokoloko. Labai norėjau šitos rožės, bet truputėlį jinai ne visai taip auga, kaip man norėtųsi. Jinai truputėlį man ir per žema, ir per kukli, nors šiaip labai graži rožė. Labai man patinka tokios netipiškos spalvos, į rusvumą, jinai pereina paskui į violetinumą, bet šakelės liaunokos, žiedelių kaip ir nelabai daug, kaip ir mažoka, bet kadangi buvo labai nedidelis sodinukas įsigytas, tai labai tikiuosi, kad jinai sustiprės dar po kokių metų kitų ir parodys visą savo grožį. Taip, šalia jos pasodintas soruolė. Šiaip jinai taip jau augo gana ramiai, gražiai, kiekvienais metais po truputį didėjo. Na, šiemet, nežinau, jei kažkas labai patiko, tai užgožė ten ir kitus esančius augalus. Ir pati jau čia kaip akcentiniu augalu tapo. Žodžiu, nežinau, reikės su ja kažką daryti. Čia dar vienas viksvinis augalas. O štai čia yra dar viena rožė, mano mėgstamos rudos spalvos, ir tai yra moka roza. Bet šita rožė mane tikrai labai maloniai nustebino, nes auga labai gražių krūmų, labai daug žiedų duoda, labai gerai atželia antram žydėjimui. Va čia dabar antras jo žydėjimas ir tai yra pats didžiausias žiedų skaičius, sakykime, nuo jos pasodinimo prieš 2 ar 3 metus, dabar nežinau. Tai šita rožė tikrai labai puikia. Tik turi, aišku, vieną minusiuką, kaip ir visi augalai, jie nėra idealūs, jie būtinai turės ir kokį nors minusėlį. Tai vat minusiukas yra tas, kad jinai sunkiai pakelia sugrįžtančias šalnas. Šiemet jinai gana smarkiai apšalo, bet, na, matot, nelabai tai pakenkė. Rožės turi savybę atsigauti, atželti ir jeigu visai neužmušė jų šalčiai, tai žinokit, kad atsigaus ir bus viskas labai gerai. Šalia yra dar viena rožė, tai yra aspirin. Rožė aspirin. Apie rožės apskritai pasišnekėsime kažkada atskirai. Ir pasakysiu, kokios tai rožės, kada pasodintos, kaip jos auga ir panašiai. Tada šalia čia toksai mažas pupsiukas, tai yra tuja tedi. Jinai bus formuojama rutuliu. Čia auga anemona, tai yra plukė, kuris, kaip minėjau, vasarinė plukė, kuri užauga labai didelė, labai aukšta ir labai graži. Nu, bet per didelė man jau buvo šiemet, tai aš ją apmažinau. Pas mane yra 4 kelmai šitų plūkių skirtingose vietose pasodinta ir aš šiemet neseniai jas apgenėjau, apkasiau tiesiog aplinkui tą kelmelį ir atžalas, kurias jinai irgi mėgsta leisti, išroviau tiesiog, dabar parodysiu. Labai aiškiai matosi. To nebuvo, kad aš apkasinėjau ją, bet liko, reiškia, kažkur šaknytė. Ir va, štai čia jau ūgliukas ir čia ūgliukas ir jinai eina man į rožę. Ir jinai užgožia mano rožę. Man šito jau nereikia, reikės dar kartelį pereiti su kastuvu ir va šitus ūgliukus iškasti. Čia panstemonas buvo pasodintas, kuris atkirstas nuo
ano krūmo, kur aš jums jau rodžiau. Taip, tada čia dar viena pušaitė kalninė, kuri yra dar mažesnė už tą aną kalninę, kurią jau rodžiau. Truputį jinai čia užgošta buvo plukės, užgošta gauros, kuri vat irgi tik dabar ruošiasi žydėti, nes aš ją smarkiai apkarpiau. Gauros yra pas mane 2 veislių. Šita yra didelė, jinai užauga aukščiau gyvatvorės, labai gausiai gerai žydi, iki pat šalnų, netgi pirmųjų šalnų nebijo. Bet jinai linkusi išgriūti. Va, čia dabar parodysiu, kaip atrodo. Va, matot, jinai gana aukšta ir šakos linksta. Todėl aš nukerpu šakas, apačioj nukerpu ir jinai pradeda tada šakotis labiau ir nebūna tokia išgriuvusi, būna tankesnė. Na, žodžiu, kažkaip tvarkomės. Taip, čia yra viksva, labai graži viksva, bet jinai yra labai didelė. Jinai čia yra, dabar yra pusė viksvos, kurią aš sumažinau šį pavasarį. Kitą pusę pasodinau ten gėlyno priekyje, o čia liko pusė to krūmo, tai įsivaizduokite, kokia jinai būtų buvusi, jeigu aš jos būčiau nesumažinus. Bet jinai labai gražiai auga, kelmelių tokių žydėjimas yra labai kuklus, praktiškai nematomas, bet pati forma nuostabi. Bet kaip ir soruolės, šita viksva pavasarį pradeda žaliuoti gana vėlai. Kažkur gegužės mėnesį, gal antroji gegužės pusėje. Tai vat, auginant apskritai žolinius viksvinius augalus, reikia žinoti, kad kai kurie jų pavasarį ir vasaros, netgi gali būti pradžioje, stovės tokie šiaudiniai geltoni kelmeliai, kol pradės žaliuoti. Taip, čia dar yra pasislėpusi tuja rutulinė viena, o iš kitos pusės yra dar viena rutulinė tuja, kuri bandysim atrasti, vėlgi yra užgošta augalų kitų. Štai čia. Jų dabar nesimato, bet perspektyvoje jos turėtų būti, kaip augs, bus didesnės. Ir tada iškils virš šitų augalų labiau. Viksvą, aišku, teks arba vėl mažinti, arba kažkur kitur vietos jos ieškoti. Na, kažką tai darysim. Čia yra dabar dar vienas augalas, tai yra kukmedis. Kukmedis Wojtek, tai yra vienas siauriausių lajų turintis kukmedis. Aš jį irgi pasisodinau čia tam, kad jisai man sudarytų va tokią siaurą aukštą vertikalę. Norėčiau jų netgi kelių, bet kaip ir kiti kukmedžiai auga lėtokai, tiksliau visai lėtai. Dar pradžioje stirnos viršūnės apkriaužia, dar mėgsta jisai ir saulėje apdegti pavasarį. Tai iš tikrųjų tai man jį gal reikėtų pasodinti į pavėsį, ten prie namelio, gal kada nors taip ir padarysiu. Čia mano hortenzija Touch of Pink, kuri dabar yra jau nebelabai kokia, tiksliau visai nekokia. Štai čia yra dar viena kalninė pušelė. Jinai buvo irgi ilgą laiką auginta vazone. Formuota, todėl jinai dabar yra tokia vat visiškai mažytė, kaip mažas bonciukas, bet ją irgi reikėtų pagenėti, praretinti. Žodžiu, su jie dar bus kažkada padirbėjama. Ir štai plukės dar pavasarinės, kurios visiškai pavasarį turi žydėti, sušilus orams, atėjus rugsėjo mėnesį visiškai vasariškiams orams, na, pradeda žydėti. Gerai, tegu žydi. Štai čia yra dar viena rožė Leonardo da Vinci. Šita rožė auga labai gerai, labai gausiai žydi. Dabar sukrovusi vėlgi nemažai žiedų ir labai tikiuosi, kad oras leis jai peržydėti. Štai čia dar matote viksvinius augalus ašuotės. Jas kažkada pasisėjau iš sėklyčių, jos man užaugo, davė sėklas irgi.
tos sėklos išsibarstė po gėlyną ir kitais metais man jų pridygo nemažai. Taip pat sužaliavo tie kelmeliai, kurie buvo pernai pasodinti. Žodžiu, dauginasi pačios, kas man labai patinka. Ir šiemet vėl aš jas tiesiog bandysiu pasėti kažkur tai tose vietose, kur norėčiau, kad jos išdygtų. Ir tikiuosi kitais metais jų vėl pasidauginti ir turėti. O štai čia yra kadagys Gold Star. Labai gražus kadagys, bet labai didelis. Jisai yra genimas, jeigu jis būtų negenėtas, aš jau net neįsivaizduoju, kokio jisai būtų dydžio. Bet jisai labiau auga į plotį, tačiau aš jį keliu šiek tiek į viršų. Nes man reikia, kad jisai būtų netiek platus, nes į plotį jau nebėra kur jam plėstis, bet į viršų jisai gali plėstis. Šiaip jisai auga platynai. Tokia forma į aukštį yra jam visiškai nebūdinga. Bet aš tiesiog pakeliu jo viršutinę šaką. Štai čia yra jinai apsukta formavimo viela. Ir ją nukreipiu ten, kur man reikia. Eina jinai dabar į ten, kai paaugs, aš ją vėl suksiu atgal. Ir jinai tiesiog šitas kadagys auga tokia spirale kaip ir. Jaučiu, jeigu nuimtume šakas, tai čia jisai būtų toks spiralinis augalas, ko gero. Turėtų atrodyti gražiai. Bet kol kas šito nedarysiu, nes man ta uždengta apačia visai patinka. Ten nereikia ravėti, niekas neauga. Ir atrodo toksai plačiai išsidriekęs gražus spygliuotis. Pavasarį, kai pradeda augti šakelės, šakelių galai būna gelsvi, antras augimas jo būna rudenį ir kaip mato dabar irgi jo šakelių galai yra su geltonu atspalviu, tai būtent tos jaunos šakelės ir turi šitą geltoną atspalvį, o šiaip jisai tokios gražios žalios spalvos. Šalia kadagio Gold Star auga gaura, auga lafantai, o štai už lafantų yra Mejerio alyva, polybin. Toksai krūmelis, šita alyva pas mane auga gana silpnai. Negant to, kad ją mėgsta stirnos, kartais apgenė. Bet ir šiaip nėra jinai labai greitai augantis krūmas. Aš norėčiau, kad augtų greičiau. Galbūt pas mane šitoje vietoje jinai taip auga, galbūt pas kitus kitokioje žemėje jinai ir kitaip auga greičiau, bet pas mane yra tokia. Žydinai vėliau negu kitos alyvos. Tos jau būna peršytė, tada pražysta jinai. Maži šviesiai violetiniai žiedeliai, skaniai kvepianti. Žodžiu, šitas augalas man patinka. Ir jinai išleido atžalas. Aš jas pasidauginau ir dar galėsiu pasisodinti į kitą vietą, jeigu kada sugalvosiu. Štai taip atrodo, lapeliai irgi tokie mažoki, kad turėtų būti didesni. Na, kažkas jai čia nepatinka, nors atrodo ir patręšiu, ir palaistau. Kažkas jai čia netinka. Čia pasodinau hortenziją Vimsret, irgi užsiauginta iš ūgliuko. Čia auga rožė aspirin, balta rožė, o čia dar viena Leonardas da Vinci. O štai čia yra maumedis. Paprastas europinis maumedis, kuris yra išaugintas irgi iš mažo vienmečio ūgliuko. Šitas maumedis irgi buvo auginamas formuojant tiek šaknų sistemą, tiek pačias šakas. Jisai šiemet atrodo labai liūdnai, nes buvo užpultas miltuotojų skydamarių. Smarkiai užpultas, vėlokai pamačiau, vėlokai aš čia su jais susitvarkiau, todėl jisai toksai labai pavargęs. Aš jo po to nebegenėjau, nors paprastai rudens pradžioje aš nugeniu tuos jaunus ūgliukus.
Lauksiu vėlgi pavasario, žiūrėsiu, kaip jisai peržiemos ir tada pavasarį jį paformuosiu. O dabar tegu ilsisi ir būna toks kol kas, koks yra. Čia yra dar viena soruolė. Čia yra skroblas paprastas irgi, kuris formuojamas kaip medelis. Šiemet tik tais vėlgi neapgenėtas. Jį reikėtų apgenėti, jis labai gražių medelių auga. Čia yra va tokia žemaūgė gaura. Yra kita veislė negu ta, kuri man anksčiau buvo sodinta. Ja pasisodinau šiemet tik tais, išsiauginau iš sėklų. Nes man tos labai aukštos didelės, kaip minėjau, nelabai patinka, nes išvirsta. Antram planui gerai, kur jau ten gali jos stovėti, o norisi kažko tai tokio lengvo žūrinio turėti ir priekyje. Čia yra alyva. Nežinau, kas šiemet per metai. Visi augalai ir vaismedžiai, ir vaiskrūmiai labai anksti pradėjo mesti lapus. Labai tie lapai visą vasarą buvo prasti, parudavę, susisukę. Na ir tikriausiai tie gausus lietus ir šalta vasara padarė savo. Čia dar viena yra plukė šita vasarinė, kurią irgi aš čia aptaršiau. Ir čia yra hortenzija vanilla freis. Toliau yra langsva gold flame. Levandų pas mane yra daug, jos prisisėja, jos lengvai dauginasi. Tai aš įsivaizduoju, kad tai yra pati paprasčiausia siauralapė levanda, nes jinai buvo sode, kada aš įsigijau šitą sodą ir man patinka, kaip jos žiemoja, kaip jos dauginasi. Žodžiu, yra visai nereiklus augalas. Čia yra dar vienas krūmelis gold flame ir va čia yra dar vienas krūmelis gold flame. Aš juos auginsiu, tokios formuosiu rutulio formos ir man bus čia 3 tokie rutuliai iš langsvų gold flame ir dar vienas iš tujos, irgi veislės nepasakysiu, tiesiog padauginta iš šakelės, kurią davė kaimynė. Ir baigėsi mano gėlynas kadagių blue carpet. Supažindinau jūs su pagrindiniais gėlyno augalais. Kaip pastebėjot, yra ir daugiau augalų, kurie užpildo gėlyną. Ateityje juos pristatysiu. Apžvelgsime įvairias augalų grupės, papasakosiu, kaip jie pas mane atsirado. Kodėl aš pasirinkau būtent tuos, o ne kitus augalus. O šiandien aš tiesiog norėjau dar kartą įamžinti tą sugrįžusios vasaros vaizdą, nes netrukus ateis ruduo. Šaltas, lietingas, su savo spalvom, su savo grožiu. Visi mūsų augalai pasikeis. Vieni nunyks, kiti įgaus savo patį gražiausią pavidalą. Tada juos mes dar kartą pasižiūrėsim.